sveikinasi Betsaip Lietuvos krepšinio lygos batalijos ir šiandien mes esame Saulės mes. Raitas šį kartą nepataiko, Birutis ima kamuolį, jis 5 metų balandžio antrąją dieną. Šiaulių komanda čia Urbūtis 3 taškai. Su vadinamąja nugarinė užtvara. Taip gerai, čia nardo Edgaras Ulanovas, viską nuveikė pats, kad Brentas lygos mače. Taigi Ignas Vaitkus galų gale grįžta į LKL kovą. Čia Donatas Sabeckis pataiko iš toli. Perima kamuolį, tiksliau kamuolys nukrenta į jo rankas. Pats serbas bando užbaigti ataką, viskas labai paprasta. Jokios tvirtesnės. Sakyčiau, dar čia. O, koks parašiutas Aaronui Vaitui. Atsikvėptų komandos iš žaidėjas, jeigu jam tenka didelis krūvis. Žemaičio perdavimas į baudos aikštelę, Laurynas Birutis 2 taškai. Neturiu jokio tvirto atsakymo, ar Zaisloftas galėtų būti naudingas Žalgiriui. Zaisloftas pataiko dar vieną tolimą metimą. 3 minutės iki kelnio pabaigos. Artūras Milaknis šauna iš toli ir vėl pataiko Žalgirio komandoje. Žalgirio komandos trenerių štabas nebus pozityviai nusteikęs. Sabeckis nuo vienos pakrantės iki kitos, perdavimas komandos draugui ir taškai Gečyje. Kalbėjome, kad per pastarąsias ketverias rungtynes Sabeckis čia Urbūčio 2 taškai, rungtyniaujant Eurolygos komandą. Bangos atarčių krepšio 2 taškai. Žalgiriečiai, Zaisloftas nepataiko ir čia greitas puolimas. Ir Deiviso galingas dėjimas kyla iš savų vietų. Žalgirio krepšininkai niekas nebesitaupo. Vaitkus įveikė Artūrą Milaknį greičiu, vėl nuo 2 taškus ir dar galės. Mūsų intrigos iki paskutinių minučių ar sekundžių. Bankoso geras perdamas Brentonui Deivisui. Polėjo pozicijoje. Deivisas vėl Birutis pasimėtė gynyboje ir čia galingas Deiviso dėjimas iš viršaus. Pervarginant jo. Raitas, 2 taškai. Palieka mažiau negu 3 minutės. Jankūnas. Kamuolys Milaknio rankose iš toli, rezultatas lygus. Yra Bankoso gynybas, Zaisloftui neleido priimti kamulio. Sabeckis vienas prieš vieną, kaip puikiai žaidžia Donatas Sabeckis. Vėl Sabeckis. Koks derinys žemė oras. Komanda pasiekė labai svarbią pergalę, kuri leidžia pakilti į penktąją turnyro lentelės poziciją. Tuo tarpu Žalgirio komanda netrukus pergalėmis galės pabandyti pasivyti ir Lietuvos Rytas. Taip, tikis buvo nuoširdžiausių sveikinimai šiauliečiams. Netgi šypseną išspaudė Antanas Sireika, apsikabino su savo asistentais.